Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algi. Sveiki, gerbiami patronai, mes vėl su Valdu Rakučiu ir pradėsim laidą nuo to, kad mes žadėjom, kad tie klausimai, kurie nebuvo suspėta, į kuriuos atsakyti susitikime su jumis Hanerija, nuo ten ir pratesim. Vytas Jankauskas klausė, ar nėra taip, kad tapatybės konstruojamos ant LDK paveldo, o to pačiu ir europinio jų tapatybės elemento išgrydinimas bei orientacijos pakeitimas iš Rusijos į Europą, Baltarusijoje klausimas yra mūsų saugumo klausimas. Tai yra mūsų strateginis uždavinys, prie kurio niekada nebuvo dirbta normaliai Lietuvos Respublikoje, kuris leistų Rusijos kariuomenės dislokaciją pakeisti iš Gardino ir Ašmenos į Pskovo ir Smolensko apylinkės. Ar tai neturėtų būti fundamentali užduotis kam, kuri galėtų būti realizuojama per karo akademiją? Klausimas toksai iš pirmo požiūrio visiškai logiškas. Nu, tai iš tikrųjų būtų smagiau, jeigu ten ta fronto linija būtų truputėlį toliau. Ir visiškai sutinku su klausėju, kad dirbti prie to reikia. Reikia dirbti, reikia stengtis, reikia matytis Baltarusijai, kalbėti su tais pačiais jų kariškiais, su kitais žmonėmis, kuriuos mes automatiškai priskiriam režimui, o tarpu jiegi tiesiog tokia profesija yra ten žmonės vairūs. Turimgi mes šitų tokių kontaktų. Tai aš manau, kad tikrai tą reikia daryti, bet reikia suprasti, kad kiekvienas veiksmas sušaukia ir yra to veiksmė. Tai negalvoti, kad čia taip niekas nesupranta, kas čia vyksta ir visi ramiai prarys mūsų kokias tai ten pastangas. O kad visą galvą pasinešėm į vakarus ir užmiršom rytus, tai irgi teisybė. Iš tikrųjų, mūsų geografinė padėtis nepasikeitė. Labai norėjom į vakarus, nuėjom, smagu tenai gerai, bet vis tiek turime grįžti prie rytų, dirbti, kalbėti, ieškoti ir aišku, ta visa tai, kas dabar vyksta Baltarusijoje, yra labai svarbu, nes gali ir vieną ir kitą pusę pasisukti, taigi turim ten dėti pastangas. Mums labai trūksta savarankiškos linijos, o čia mano vienas draugas gerą įžvalgą padarė, sako, žinai, Mitkevičius, ten toks Lenkijos karo atašė dar prieš karą, kur buvo Lietuvoje, matė Lietuvos kariuomenės paradą, ten neblogai jam pasirodė, bet sako, šita kariuomenė neturi kažkokios savos linijos. Ir aš pagalvoju, o mes turim savo liniją dabar bendrai kaip valstybė, ar mes tiesiog kopijuojam kažką, tai bandami kažką būti panašus. Tai va tas rytų klausimų sprendimas galbūt padėtų mums įgauti tą savo liniją. Tokia aiškia valstybė, kuri yra viena koja vakaruose ir gal ta koja didesnė truputėlį, bet viena koja rytuose. Ir mes turime toliau domėtis, kas ten vyksta, kurti filmus, domėti žmonių biografijom, kaip jie gyvena, ko jie galvoja ir gal kažkurio prasme stengtis į tą tokią alternatyvą kažkokią tai pasiūlyti. Nu, nėra tie rytai jau tokie visiškai barbariški, diktatoriški ir visokie. Nu, ten yra visokiausių sričių, kur galima tikrai rasti bendrus vardiklius ir daug nuveikti. Tai iš principo klausimas geras, o atsakymas yra toksai, reikia dirbti. Gerai. Nerijus L. klausė. Dėl Širvintų Giedraičių karinio istorinio parko. Sukūrus tokį parką, pagrindinė žinia turbūt būtų tokia, kokie blogi lenkai, galvažudžiai, kiek daug žudė, nutautino ir panašiai. Skrustelis panašiai ir buvo, rašais. Koks šio parko tikslas? Kokia gali būti Lenkijos reakcija? Kokia gali būti vietinių Lenkų ten gyvenančių reakcija? Ar tokio parko reikia gal geriau kartu su Lenkija kurti naujus, stiprinti esamus politinius, ekonominius, karinius bendradarbiavimo blokus grupės? Aš manyčiau, kad šitas parkas visiškai nėra nukreiptas prieš Lenkus. Ir prieš Lenkus, ir prieš Lenkiją tikrai nėra nukreiptas. Čia yra kiti dalykai. Kai yra kažkokios žaizdos, o žaizdos yra, kas važinėja po tos rajonus puikiai žino, tai reikia jas gydyti, o ne palikti savygai, gal pasveiks. Pasveiks, bet praeis labai daug metų, kol išmirs ten kelios kartos, o dar klausimas, kas liks atmintyje. Amerikoje, Jungtinės Amerikos valstijose yra labai daug karinių istorinių parkų susijusių su pilietiniu karu, kuris nei gražus buvo, nei malonus. Ten šaudėsi draugai, broliai ir panašiai. Ja. Bet jie tiem parkams skiria labai didelį dėmesį ir ten kaip tik tose parkuose tu ir gali ir tos šiauriečius, ir tos pietiečius pamatyti, jų motivaciją sužinoti. Ir jis iš principo tas parkas lydo tautą į vieną. Va toksai. Nes kuo skaudesnė tema, to labiau reikia apie tai kalbėti, nes karo metu ten labiausiai tos pozicijos tokios ryškios būna. Tai aš visų pirma tą parką matau kaip tam tikrų žaizdų gydymų priemonę, nes reikia žinoti tuos kraštus, kadangi daug važinėjų, ten tiesiog va ta kaip buvo demarkacinė linija, tai taip jinai ir likus yra. Ir štai va Paberžiai Vilniaus rajone, jauni tokie lenkiukai sakė, žinot, mes jau nežinom, kodėl mes su tais lietuviais priešai, bet žinom, kad jie priešai.